Sveiki visi, paspaudžiam like ir subscribe. Nu? Čia kažkas mane kvietė, nekvietė. Niks tavęs nekvietė. Ne, neįsijaustai. Opa, opa. Tai... Kas čia savo šiandžeris? O, gauja. Kas gauja, ką gera gauja? Miau. Ką tu čia darai? Žiūrėkit taip situaciją, ką aš darau. Atėjau pas... Kaip tu čia atsidūrėjai? Tai atėjau. Tai išjungta vašindžerį. Kokį vašindžerį? Nu, klausyk, mes, jeigu nesam gauja, bet tu, mes realiai tavęs norim paprašyti, kad tu pasišalintai. Tai ne problemu. Nu, viskas, ačiū labai. Dabar pareisime, ahoj. What? 1 hour later. Dabar atsakingas bus už jūs senioritą, nes aš būsiu išėjęs. Ej, kodėl jis kaip to atrodo, kodėl jis kaip to atrodo, what the fuck? Modelinas, modelinas. Koks dar modelinas, ką tu pezi, kurva, tik aš mentas, nahui. Koks dar bet modelinas? Aš tokio nepriėmiau. Kokio nepriėmiau, iki kurva vakar admins darbą uždėjo, ką tu kalbėjau? Seni, čia loko. Daddy, chill. Iš balsą atskiriu, loko, gerai. Čiuoški šia, loko, čiuoški. Atėm! Alo, alo. Kur tu, skubi. Oi, tu na. Sės, kolega, važiuojam greičiau. Sėdam. Loko, čilptu, baby. Sėdam, važiuojam, kurva, ne, loko. Nešauk, kurva, nešauk, važiuojam. Ką tu, lo? Važiuojam, neloko, kurva. Pas mus kažkoks... Kas neloka, kas neloka? Jai, važiuojam, men, tu padirb, kurva, rimtai, na. Kas neloka? Gerai, palauk, nušausiu. A, tai tipo, banis iššausdysis, kurva? Skryski šia, nahui. Loko numeriai visur. Šitie irgi pasikeitė. Loko. Ko reikia? Viešteninkas, ko reikia? Nežinau, gal pinigėlį biškį tu galėtum pakrapštyti. Na, labai krapšta. Nu, kas... Pats matai, va, naują mano mašiniuką nusipirkau, nelabai yra iš kur. Ant teisių, kokią aš tu kelią tipo neduotum? Sakau, nelabai, pats turiu jau. Nu, štukė čia nedaug palygin. Nu, tai neturiu aš tie. Kiek ta mašina kainuoja tokia? Šita kainavo 375 štuką. Bet tai, o, tai čia tipo importo, ne? Nu, tipo, kaip ir, bet ją gali salonę nusipirkti. Ne, bet tipo, nespali numeris, tipo, pagal dėjo. Jo, importas.
pas tą irgi, koja tokia pat numerį. Nežinau, tokias, tokiais parduoda. Va šit čia lengt. Čil bachūras, vapšiai pohūj. Ar rimtai neturėtume šitų kelias kokios, nu bre? Viską išleidu. O tai tas gal, draugė? Nežinau. Primigė šiek tiek. Alu. O, va, draugas, va, sugrįžai, žiūrėk klausimas tau. Gal šitų kelią turėtume teisių? Ką? Ką? Gal šitų kelią teisių turėtum? Bleba. Va. Kiek šią banką turim? Bet žiūrėk, o kodėl numerį yra vienodį vat jūsų? Nes jis pasisakė importinis, tai pasakė kaip importo pirko pas tave, tai čia man atrodo, kad ne imports. Irgi importas. Ai, tai tipo gali pasirinkti numeris, tipo vienodus ar kaip? Ne. Ai. Ne to darin. Aš reaguoju tada. Nedavė man. Va. Aš nekaro čia. Pesai saibį neturiu. Nu tai pavėši gal tada? Tai liep, sakom. Nu davai, jau davai, vis tiek nerkavai. Atrakim. Palauk, biškia. Bled, what the fuck, kodėl tu neįl? Kad užrakinta tą mašiną. Taip, žinau. Šiandien dviračio tai... Šitas. 1-9-6-6 loko. Kokio? Sveiks, loko. Ką tu pizdi? Zerova loko. Zerova loko. Ja, aš raciją pamėtų. Jei, vyrai, darau greitą primėgimą. F durų menuką spausk ir persimės. Kam čia power gaminat, nachoj? Eidysai, nachoj. Palažiai, admins tenais yra tas launelis, kur visupysiu šį nachoj gandrą. Šia gandras kurvaisi ten nachoj, ahuelin. Kaip atsidaryt raciją, vyriui padėti? Kero čia spausk ant racijos paprastai ir tada naudojant. Žiūrėn, jis dabar streamą žiūr pal buvom palažio. Tu turi baną gausi. Kažin pastebės kurio. Loko banė. Klausė, ar pastebės jau banės. Gerai, kročia. Ne, racija dar ta pati. Lonelį įsijungti. Ai, čia dar yra jis. Visibility, kurva. Oji, visai malik. Visai snuky. O. God modą, kurva, įsijungi. Sorry, ką nušau. Liostra. Minusi. Ką tau? O, šia buvo. Kaip tu iškritai? Gauja, iškritau, karočiu, pizda čia, kas turbulencija. Davai. Ai, loko, bibičių lūpą. Ant pečių, kuro. Eik, nachui, šia kurva. Ant pečių, kuro, jums. Eik, nachui, loko, kuros. Eidys, nachui. Eidys, nachui. Davai, ant pečių, kurva, važiuojam, nachui. O ten Kavenskas adminas? Jo. Čia kitas Kavenskas. Jo. Važiuoju, davai. O tai tu ne adminas, tipo? Adminas. Aš galvojau, kad tu adminas. Lokas, va, exchangerį duką. Aš tik galvojau, kad čia kažkas iš mūsų mašydas iškvito. Gerai, nebetraukdysiu, davai. Bet va, exchangeris neblog. Jo, jo. Da, biškį koreguot pareikia. Norit gal kažkokių importinių numerių, kūnuo? Ne, ne, gal ne. Gerai, davai.